Sergejus Tichomirovas knygoje Broliai Lavrinovičiai po nuopolio į šlovės viršūnę teigia, jog brolių dvynių istorija galėtų būti puiki medžiaga geram kino filmui, o jų gyvenimas tai nesėkmės, o kovos su savo laime istorija. Knygos redaktorė Jūratė Šimanskytė pasakojo, jog nusprendus leisti biografinę knygą apie kažkurį iš garsių Lietuvos krepšininkų, ilgai dvejoti renkantis neteko. Šitoj situacijoj tai gal todėl, kad jie, pripažinkim ją taip, kaip toks biški yra tipažas, reiškinys, jie patys iš savęs yra įdomus. O dabar prasme, kiekviena jų frazė kartais ten eskaluojama kaip anekdotas. Tai jie patys iš savęs įdomus, jų ta istorija yra neįlinė. Kažkada ten papuolė į labai nemalonę situaciją, kurį dėjo iki kalėjimo, jie prašau štai kaip gyvena ir taip toliau. Ir žmonėms visada, manau, įdomu skaityti tas tokias gražias istorijos, kurios kažkada turėjo nelabai gražų atspalvį. Leidinyje rašoma, jog rengiant knygą broliai Darjušas ir Kšištofas nedalyvavo. Kas tuomet kalbėjosi su autoriumi rašiusiu Lavrinovičių gyvenimo istoriją? Tėvai kalbėjo, ta prasme pasakojo. Namuose yra nuotraukos darytas interviu, pasakota jų vaikystė, kaip jie iš vis atsirado krepšinėje, tada jų pirmo trenerio pasakojimas, kaip jie buvo pastebėti, taip pat priminta, kaip kai kas žymių krepšininkų tuometinių iš visais netikėjo. Ta prasme, ta tokia, sakykim, kai būna tų pelenių tradicinė gero istorija, tai čia dviejų princų, sakykim, ta istorija. Tai tie žmonės dalyvavo ir po to ten komentarai kolegų, kai kurių, kuriems mums pavyko, kuriais susisiekti, nes su krepšininkais sunku labai susisiekti yra.